Na, Šiaulių komanda jauna, tai aišku pasistiprino keliu, kelis labai geras žaidėjas, tai buvo vienas iš perspektyviausių Lietuvos žaidėjų, gaila, kad nesusiklostė jo karjera, bet žaidžia neblogai dabar, jis sužaidė 2 ar 3 rungtynės, aišku jisai sustiprino jos. Na, mes žinom Šiaulių problemas ir, sakykime, finansinės ir kitas, ir žaidėjų atžvilgiu. Taip, kad ne pačius gerus geriausius laikus išgyvena Šiauliai, bet tai nėra mums ženklas, kad mes turėtume žaisti apylinį pilną jėgą ar panašiai. Aišku, paskutinės rungtynės, kurias tai yra pirmos man atėjus, paskutinės, kurias žaidėm su Šiauliais, nežiūrint į tai, kad pirmavom 17 ar 18 taškų, mes laimėjom jas 1 tašku, nebuvo ten kažkokios tai tragedijos ar šansų pralaimėti, bet vis tiek tai nebuvo lygis, kurį turėtų rodyti Lietuvos rytas ir manau, kad mes stengsimės 40 minučių su Šiauliais sužaisti savo maksimumą. Nežiūrint į tai, kad pralaimėjom, aišku, nebuvo mūsų pagrindinis tikslas laimėti, aišku, visada reikia laimėti, bet mes apžaidėm kai kurios žaidėjus, kurie Lietuvos čempionate mažiau žaidė, tai Julius Jucikas, mes davėm pažaisti Taylorui daugiau, mes turėjom progos duoti pailsėti, sakykime, ir Jimmy Baronui, kadangi jisai jaučia kelio skausmus, aišku, Gordonas daug ilsėjusi, mums reikalingas Artūras Gudaitis po 2 mėnesių nedarbo pažaisti ilgiau, ką mes ir padarėm prieš Kinkus. Na, rungtynės gavosi geros, priešininkas tikrai stiprus ir nežiūrint į tai, kad pralaimėjom, aš esu patenkintas, kaip mes sužaidėm, pati atmosfera ir norėčiau padėkoti žiūrovom, kurie atėjo ir parėmė, sakykime, Kunskį mūsų Aleksandrą, kuris yra sunkioj būsenoj šiuo metu. Viskas kaip ir šio klausimų praėjo gerai. Norėčiau, kad daugiau pažaistų tie žaidėjai išlyginti krūvius, kurie sezono metu žaidė mažiau. Nesitreniravom specialiai, nesiruošėm rungtynėm, mažindami krūvius. Mes turim paruošti savo fizinę kondiciją tolimesniem kovom, kadangi ateina stiprios komandos, ateina stadija play-offų. Ir dirbom pilnais krūviais, pasiruošėm tą, ką mums skaitom, kur reikia, daug dirbom gynybai. Na, pažiūrėsim. Manau, kai daug dirbi, kažkas turi gautis. O šiaip mes pasiruošę, visi 12 žaidėjų sveiki, sugrįžo į mūsų gretas jau ir Tayloras po antros traumos, ir Baronas pasigydė kelią, kad gali laksyti šiandien visą treniruotę dalyvavo. Taip, kad viskas tvarkoja. Kas dar turi komandą paruošti, turi komandą suprasti, ką tu darai. Ir tada gali kelti uždavinius, ką reikia padaryti. Taip, bendrus uždavinius mes keliam, nepraleis daugiau 60 taškų. Aišku, nelabai mums tas sekasi, nes dažniausiai priklauso priešininkas įmes ar neįmes, bet nėra mažai, tikrai yra tokių momentų, kai mes sustabdom patį metimą. Bet aišku, jeigu įgysim, sakysim, pagreitį ir tas įdirbis bus išdirbtas, tai bus keliami tikslai, tai aišku, bus keliami. Na, šiaip savo negalėti esi iš ten pabėgioti. Turėsim daryti, turėsim nepraleisti, turėsim įmesti. Viena iš problemų mūsų baudos metimai. Kiekvienas rungtynės prametam po 90 baudų, nesvarbu, ar tai draugiškos, ar tai sezono varžybos. Na, turim problemų su baudom, turim problemų su atkovotais kamuoliais, nežiūrint į tai, kad aš nesam aukšta komanda palyginus. Mes vis tiek neturim tokio ryškaus pranašumo prieš bet kokią komandą žaidimą. Šiuos klausimus mums reikia išspręsti ir turėtų žaidimas pagerėti. Lietuvos rytas.